Panevėžyje prekybos ir pramogų centre Rio knygyne Pegasas minios žmonių. Tačiau šį kartą visi susirinkusieji skubėjo ne knygas pirkti, o iš arčiau pamatyti Lietuvos scenos žvaigždę Andrių Mamontovą. Muzikantas savo gerbėjams pristatė naują albumą Degančios akys, kurio išleidimą lydėjo gana keistos nesėkmės. Jis turėjo pasirodyti spalio 1, paskui staiga sugedo spaustuvės staklės, atidėjom spalio 7 išleidimą ir kai jis jau turėjo būti atsiras parduotuvėse, kadangi buvo spausdinamas Latvijoje, automobilis, kuris vežė, pakliuvo į avariją ir įvažiavo į vandenį ir viskas nuskendo. Tai jisai yra jau perspausdintas dar kartą iš naujo ir dabar jau pagaliau yra Pegaso knygynuose visoje Lietuvoje. Mamontovas šiuo metu savo albumo pristatymus rengia visoje Lietuvoje knygynuose Pegasas. Kaip teigia muzikantas, pasaulyje jau tapo įprasta, kad knygynuose galima įsigyti ne tik knygų, bet ir kompaktinių diskų. Kitaip tariant, knygos tampa muzikos dalimi. Šiais laikais įrašų parduotuvės yra praktiškai jau beveik išnykęs dalykas, dėl to muzikos įrašai prisiglaudžia kitose vietose. Būna prekybos centruose, muzikos įrašų skyriai. Ir aš tai manau, šiaip visame pasaulyje, kiek tenka keliauti, dažniausiai kompaktinius diskus randi knygynuose. Tai knygynai ir muzika jungiasi į vieną. Ir aš manau visiškai logiška, kad ir Pegasas, ir kiti knygynai Lietuvos pradės prekiauti ir muzikos įrašais. Manau, kad tai naudinga visiems. Šį Andriaus Mamontovo albumą, kaip ir paskutinius 3, galima atsisiųsti nemokamai. Tokį platinimo būdą iš atlikėjo perėmė viena draudimo bendrovė, kuri už tai sumokėjo atlikėjui. Anot Andriaus Mamontovo, tokie muzikantų veiksmai kyla ne iš begalinio altruizmo, o dėl to, kad internetas ypač stipriai keičia muzikos platinimo verslą. Turi visada sugalvoti prisitaikyti prie esamų sąlygų, rasti naują modelį kažkokį tai. Tai aš radau tokį modelį, kad žmonės gali atsisiųsti mano muziką nemokamai iš mano rėmėjų puslapių. Tai mums visiems gerai, tie žmonės gauna muzikos įrašus nemokamai, rėmėjas gauna reklamą, aš gaunu iš rėmėjo honorarą. Bet aišku, visada yra žmonių, kurie nori to fizinio kompaktinio disko, tai jį galima bus rasti tiek knygynuose, tiek, tarkim, mano koncertuose. Tai muzikantai šiais laikais iš įrašų turbūt nebegali taip pragyventi kaip anksčiau. Muzikantų uždarbis yra tik tai koncertai. Bet vis tiek naujas albumas, jis turi būti įrašytas, turi būti išleistas. Tiesiog randi kartais naują būdą, naują modelį, kaip tai atlikti. Susirinkusieji į susitikimą su Andriu Mamontovu nepraleido galimybės įsigyti kompaktinio disko, ant kurio muzikantas čia pat ir pasirašė. Panevėžiečiai sako, kad tokių Lietuvos scenos žvaigždžių, kurios patiktų ir jaunimui, ir vyresnio amžiaus žmonėms, nėra daug, o Mamontovas daugiau nei 30 metų scenoje vis dar sugeba nustebinti publiką. Grinai savo stilių. Jisai turi savo grinai kryptį, savo pažiūrą į muziką. Nesivaiko kitų, nieko nemėgdžioja, nieko. To natūralumas. Da iki to lygio, kur visiems patinka, turbūt jau, taip sakant, Lietuvos legenda, aš taip spėju. Tai spėju, Mikutavičius su Mamontovu yra geriausi Lietuvoje, todėl ir visiems patinka. Suskaičiavus metinės didžiausios Europoje nacionalinės muzikos duomenų bazės perklausas, paaiškėjo, kad šiais metais Andrius Mamontovas patenka į klausiamiausių lietuviškos muzikos atlikėjų trejetuką. Šalia jo Egidijus Dragūnas ir Vytautas Kernagis.